aš norėjau būti krepšininkas, tuo metu pirmo pačio metimo su tinklinio kamuoliu, tikrai nebuvo, kad mane kažkas stumtų labai, bent jau aš neatsimenu. Martynas Gecevičius iš trijų taškų zonos, taiklus metimas. Prieš Gecevičių, iš labai toli. Kokį metimą pataiko Martynas? Tikrai pats norėjau būti krepšininku, viskas buvo aplink krepšinį. Visas tas laisvalaikis, pramogos, visi žaidimai buvo su krepšiniu. Išdažyti metai, kada darėm, nes aš čia gyvenau, šalia tėvų, kai ryte žaidžiau, žinai, čia buvo ūkinis pastas, žinai. Ir mes su broliu visą laiką vaikystė visoji, tai galvodom, kuris pirmas, žinai, savo pasidarys namus, žinai, klaikinus, bet man pirmam išėjo pasidaryti, tai o čia va aikštelė, bet aikštelė, ta, jau sakau, patuninguota, jeigu taip galima sakyti, būdavo čia kitaip, čia būdavo visiškai betonkė, krepšys buvo šitoj pusėj, čia tas pastas buvo, žinai, čia tik paskui buvo sutvarkytas ir, nu, va, čia buvo visiškai betonas čia dabar, žinai, čia va. 2.13, va, sakau, data yra. 2.13 jau, kai įsirenginėjom, tai pasidarėm, žinai, aikštelę, kad kažkaip galvojom naikinti, nenaikinti, reikia, nereikia, žinai, aišku, niekas ten labai nebežaizdavo, bet dabar vasarą, kai susitinkam, žinai, aš su broliu, aš statėčiau, dar kažkas važiuoju svečius, tai čia visą laiką kas nors nori pamėti, žinai, čia kaip pas mus Lietuvoje, be krepšinio, be tokių dalykų, tai kiek dar žais man? Ai, nu tavęs neklausiu aš. Ne, nu, mes jau matai dokumentiką filmuojam su tais, kurie, žiūrėk, nu, kam su Lukauskiu baigė karjeras. Tai nebaigė, dar žaidžia. Susireik, kas? Tai dar žaidžia? Nu, bet jau ne. Ai, okay, ai. Susireikę nufilmavom irgi baigė. Nu, tai gerai, buvo malonu, ačiū, kad važiavo. Ne, nu, pas man net nėra tokių minčių dar. Nėra? Ne. Tai varam, tada mes sugrįžim vėliau. Ne, nu, buvo, nemeluosiu, buvo minčių, bet. Dabar kažkaip tai. Sakau, kad kada prieš šį sezoną galvojai, kad gali būti paskutinis sezonas? Prieš šį sezoną galvojau, jo. Nes norėjau sužaisti 20. 20 tavo profesionalus sezonas, ne? Daug. Na, žinai, anksti pradėjau, aišku. Kai atėjau į Sakalus, jau supratau, kad jau po truputį virstu turbūt į profesionalą. Taip, toksai gal buvo periodas, kaip ir sakiau, žaidžiau 2 sezonus ten po 100 rungtynių už visas įmanomas komandas, kurias galėjau. Bet tuo metu, kai atėjau į Sakalus, jau kai pradėjau, sakykim, sportuoti 2 kartus per dieną, jau kai rytinė treniruotė pasidarė normalus dalykas, tai turbūt jau supratau, kad tai nu link profesionalo, kad tai yra pirmieji profesionalo žingsniai, žinai, kai esi 16, aišku, sunku turbūt tą iki galo suprastų, žinai, nei mokyklą, ten žaidi tarp mokyklinės, žaidi sporto mokykloje ir tas visas, kai dabar atsimenu ten tas, sakykim, tas beprotiškus tvarkaraščius, kaip sakau, 3 rungtynės kartais per dieną, 2 rungtynės per dieną būdavo normalu, žinai, po 80 minučių ir panašiai, tai jeigu taip atsakant tą klausimą, aš jau ten nežinau, kokioj 3, 4, 5 klasė, kai man dar ten iki personalo buvo labai labai toli, tai aš jau tais laikais žiūrėdamas krepšinį, aš galvojau, kad aš vieną dieną būsiu profesionalas ir kad žaisiu, sakykim, kad iš to gyvensiu, kad iš to uždirbsiu pinigus, žinai, ir kad būsiu profesionalas. Čia legendinis kiemas, kur važiuodavom. Legendinė, gaila, kad nugriauna, žinai, kad nebeturi. Nei vaikam galėjus parodyti, nei pats atsimeni, žinai, nei ką. Tai. Bet kai turėjai žaisti į šitą salę, į Sakalus, tai kas ten tada blemba, daug legendinių personų buvo? Jo, buvo legendinių personų, kaip Kučiauskas, Redeckas, Skaisgrys, Matulis. Renaldas Seibutis, man atrodo, Seibutis buvo. Buvo pažįsti, daugumą buvo pažinojęs per savo tėtį, žinai, kurie kartu ten irgi buvo pažįstami, tai kažkiek tas adaptacijos laikotarpis buvo turbūt lengvesnis gal kažkiek, kaip dabar atsimenu, bet žinai, kai tau 16 ir atėdini tarp vyrų, visai kitas kontaktas, visai kitas, sakykim, pobūdis treniruočių, visai kitas reikalavimai, visai kiti, žinai, tai kaip atsimenu, tas pat Šalkus, žinai, treneris, tai tikrai kaip pasakiau, buvo prie griežtesnių, mane daug kas apskritai atkalbinėjo mane nuo pasirašymo, žinai, su kad per anksti, nu, gal reikėtų į NKL, žinai, ne į LKL, dar čia nepatemsiu ir panašiai, bet tuo metu apskritai, aš kai man buvo 16-17, aš kai dabar atsimenu, tai sužaisdavau po 100 rungtynių, nežaisdavau, žinai, už sporto mokyklą, žaisdavau už mokyklą savo, kurioje mokiausi,
žaisdavau su mėgėjus sostinės pirminybėse, žinai, su vyrais ir dar reikėdavo žaisti, sakykime, LKL, ten pirmais metais mažiau, bet antrais metais jau daugiau, tai tų rungtynių sužaisdavo, atsimenu, tos du metus, ten vos ne po šimtį dar vasarą žaisdavo, žinai, už jaunimo rinktinės, tai tie turbūt dviejų metų ten atostogų, kiek aš atsimenu, ten būdavo dažnai vasarą po savaitę, po dvi, jokių pertraukų didelių, tai tikrai atsimenu, kad buvo vien krepšinis ir krepšinis. Ir pataiko baudos metimas, 100% Gecevičiaus taiklumas. Na, įspūdingas pasirodymas, ypač turint omeny šio krepšininko amžių. Dar neturi 20 Martynas Gecevičius ir šiandien jis rinko jau 18. Kiekvienas Vilnietis, taip nemeluosiu, kai tada rytas pradėjo sakykim, kipti atlapus Žalgiriui, vis tiek Žalgiris dominavo, tada rytas pradėjo, sakykim, investavo pinigus, atėjo nuo valdžia ir panašiai. Ta komanda buvo visai kitokio lygio ir pradėjo jau lygiau žaisti su Žalgiriu. Faktas, kad kai man jaunam Vilniečiui, nemeluosiu, tikslas buvo patekti rytą, žaisti rytę, o apie Žalgirį tikrai negalvojau, tai tuo metu atrodė, aišku, neįmanoma, bet kiekvienas, žinai, vaikas vaikystėje pasvajodavo, kad važiuoti sporto mokykloje, o gal vieną dieną žaisti rytę. Mano vaikystėje nebuvo tokių svajonių, nebuvo prie Žalgirį jokių turbūt minčių, net turbūt natūraliai, kadangi aš tikrai Vilnietis ir rytas tuo metu tikrai jau ėjo į viršų ir tuo metu, sakykim, kai aš augau, tai mano minčių kažkaip apie Žalgirį, net tais laikais net kažkaip net nebūdavo galima ir pasvajoti apie tai, ar net pagalvoti apie tai, kad tu dabar čia iš Vilniaus važiuosi, žinai, į Žalgirį, čia tas pas buvo, kai, žinai, aš sporto mokyklą žaidžiau už Marčiulionio mokyklą, kol nebuvo Sabonio mokykla, tai ten nebūdavo kažkokio, tai perėsi iš vienos į kitą, ten priešpriešą didžiulę, ar ten to sporto mokyklą, žinai, Vilnius prieš Kauną, ten ta buvo tikrai didelė kova. Ir dabar tai paskutinai vienas žaidėjas perėjo, kitas žaidėjas perėjo, bet aš niekada savęs neįsivaizdavau Žalgirį, niekada to pasiūlymo neturėjau. Aišku, galbūt tie pasiūlymai, žinai, buvo, ten būtum galvojęs, bet tais laikais tikrai buvo žymiai sunkiau ir žymiai turbūt būtų žmonės sunkiau pernešė tą visą situaciją. Ir mano vaikystėje tai tikrai buvo visos mintys apie Vilnių, apie rytą, apie Žalgirį tikrai tokių minčių net nebuvo. Mano tėtis turi didžiulę įtaką, turbūt didžiausią įtaką mano metimui. Tikrai jisai prisidėjo daugiausiai prie to, kaip tas metimas susiformavo, kaip, sakykim, prie pačios technikos išmetimo, turbūt galima pasakyti taip. Ten paskui, aišku, jau darbas buvo, kurio jisai nematė, bet pačioj vaikystėj, tai tikrai jisai toj pačioj betongiai, kurios dabar nebėra, tam laukė prie to krepšio, kaip dabar atsimenu, iš pradžių mėčiau į namo sieną, paprastai, pasiėmė su viena ranka buvo už nugaros, kitą ranką tiesiog vieną, nes mesdavau labai negražiai. Čia buvo man kokių, dabar nepamiluosiu, gal 11, gal 12 metų. Aš taip pusiau mesdavau, žinai, ir atrodydavau, kad kažkaip su ta kita ranka pridedu ir atrodo, kad su dviem rankom mėti, žinai. Nu taip, bent jau tėtis taip sakydavo. Ta technika tikrai nebuvo pati gražiausia, o paskui realiai po stodavau, taip, tiesiog darydavau su riešu, paskui stodavau iš pradžių prie sienos, paskui, sakykime, iš pat po krepšio ir paskui po truputį po pusę metro, tiesiog pratimus tokius ir kol daidavom iki baudų, iš tai taško nemėtinau vieną ranką, bet iki baudų tikrai daidavom, žinai, pačias baudas mėtydavau vieną ranką ir tikrai nemažai ir kol galų gale paskui jau leido, taip galima sakyti, kad atitraukta ranką po truputį, kad, žinai, ir automatiškai, nes tiek metimas turi būti viena ranka, žinai, tą tik prieš pat metimą turi paleisti, tą visą techniką tikrai jisai pastatė daugumą toj lauko salėje, ant to betono, žinai, aikštelėje namų, tai tikrai tą didžiausią, tą pačią pradžią ir tą patį pamatą, tai tikrai, tikrai jisai pastatė. Tik negalvokit, kad čia viskas, čia ne mano, čia ne mano. Mano va, stovės sustatė, matau. Eurolygos čempionas. Tik nezlužyk. 12. Va, svarbiausias, va. Aš kažkaip ne labiausiai turbūt sureikšmė, žinai, kai būni jaunas vaikystėje, labiausiai reikšmė, žinai, kažką, kad gavai dar kažką, kai dabar atsiminiau paskui, tai jau taip malonu labai, aišku, žinai, bet netrakuvai čia, kažkaip kažką išskirtai. Va, žiūrėk, šitų dviejų nematęs, nežinau, kiek metų turbūt nuo to, kai laimėjau. Tai čia 2.9 ir 2.10, tai nuo to laiko, žinokit, nematys, jeigu tai reikysi. Aš irgi net nematys, va. Kaip tai atrodo. Tai, pirmą kartą matau, tai čia kiek 15 metų praėjo. Nebuvau matys rimtai. O to laiko, šiandien? Nebuvau matys rimtai. Seife gulėjo, ne, kažkur tai. Nu, kažkur tai gulėjo. Nebuvau matys. Nežinau, ar tie man įsimintiniausi metai, aš gal
2009 aš gal labiau įsiminiau 2010, nes 2009, kai atėjo Sireika pakeitė Kurtinaitis, tai mes laimėjom tais metais viską, bet Kurtinaitis tikrai išėmė mane visiškai iš rotacijos, aš tikrai žaisdavau mažiau negu prie Sireikos, sakykime, kur jau galvojau, kad jau mano ta kreivė kyla į viršų, bet Kurtinaitis tikrai ją sustabdė, sakau, pirmoji treniruotė mane išėmė iš pirmo penketo, iš antro penketo, aš jau ten realiai daugiau, kai jau 5-5, ten būdavau kaip keitimas, iš rungtynių irgi išėmė, ten Eurocup'e irgi žaisdavau minimaliai, tai tas buvo šokas, bet tada buvo pakankamai sėkminga vasara su antra rinktinė, su treneriu Butotu. Ir tada pasiruošimas buvo su treneriu Gronskiu, atsimenu dabar, kaip dabar, ir nes Kurtinaitis buvo su vyrų rinktinė, treneris Gronskis buvo pavadavo Kurtinaitį ir bijojau to sugrįžimo Kurtinaičio ir bijojau, kad bus taip, kaip buvo metai prieš tai, bet kaip dabar atsimenu tą susitikimą su Kurtinaičiu, jisai pirmą treniruotę atvažiavęs po rinktinės mane pasikvietė, ko realiai prieš tai sezoną tikrai nebūdavo labai žinai dažnai ir apskritai su manim dažnai nebendraudavo. Aš buvau jaunas ir čia ne jokio priekaištį, tiesiog natūralus dalykas, tai bet tą susitikimą pamenu kaip dabar. Priejo, pasakė, kad man reikėjo daugiau laiko pamatyti, ką tu gali, ką tu moki, ko nemoki. Tada, kai atvažiavau, sakykime, praeitą sezoną nemačiau, nežinau, nepažinau, nečiupinėjau ir panašiai. Ir tada per tą mitingą jis man pasakė, sako, žaisi šiemet daug, žaisi 30 minučių plus ir lygoje ir LKL'e, būk pasiruošęs, kartais žaisi antrų, kartais paleisdavo mane ir pirmo, aš pažaisdavau, tiesiog paprastai atsivarydavau, žaisdavau pick and roll, kaip aš vadinu. Tai po to susitikimo kažkaip nusiraminau ir jau pirmuose rungtynėse Eurolygoje prieš dabartinę Anadolu Efesą, tai jeigu neklystu, 22 taškus įmečiau ir laimėjau mes pirmas rungtynės darymo Eurolygos ir nuo to viskas ir prasidėjo. The biggest upset in years, Pretensis, there it goes, into the air, the champions of the 2011. Man tas pirmas sezonas tikrai įsirėžė, tikrai buvo laimėta Eurolyga. Faktas, kad tuo metu, kai tu esi jaunas, gal to finalinio ketvirto kaip nežadai, bet tas pats jausmas, kokia buvo, žinai, kiek buvo fanų, kokia emocija, vis tiek tu laimėjo Eurolygą, kur visi apie ją svajojo laimėti, kiek yra žaidėjų, žinai, kurie žaidžia ten metai iš metų ir žinai, net nėra priartėję, net nebuvo kiekvienai ketvirtai, žinai, tai čia yra tikrai nėra eilinis dalykas. Taip, tas Eurolygos formatas dabar irgi pasikeitęs, turi pasakyti, žinai, kad dabar dar turbūt sunkiau patekti, žinai, ten, kur visi nori patekti. Tai šitie pirmi metai tikrai buvo įsimintini, o antrais metais taip, kai realiai, kai sakau, nesulauki šansų, žinai, nesulauki pasitikėjimo iš trenerio, tai psichologiškai buvo sunkus, tai bet atsirado komandos draugų, kurie sunkiais momentais padėjo, ypač per Antičius, tikrai daug praleisdom laiko kartu ir, sakykime, užklasinė veikla kažką buvo ir sportavau daugiau su, sakykime, su asistentais, turėjau individualių treniruočių, daugiau su fizinio rengimo treneriu turėjau daugiau, nes buvau išimtas iš rotacijos, tai kaip aš žinau, tai mano buvo istorija, tokie dalykai ir įsimintiniai visi dalykai yra, taip pasme, tu nepamiršti ir blogų dalykų. Tai per Antičius, kaip tavo asmenis psichologas greikiai? Nu, kokį mėnesį, pusantrą, tai mes ten tikrai pakankamai artimai ir eidom ir valgydom, žinai, ir eidom kažkur tai ir pasilinksmint būdavo tokių dalykų ir visko, tai tikrai artimai bendravom ir tikrai padėjo tuo momentu, pakankamai sunku momentu man, turbūt vienu sunkiausių momentų iki tol mano karjerai, tai tikrai buvo didelį pagalbą. Ne, čia specialus susakymas buvo tik tai skaičiaus norėjau 0-13 ir tokios raidės iš tikrųjų, ir kaip ir tos numeris, nežinau, kiek atsimu dabar, bijau panaudoti, ar 40 litų, ar 60 litų ekstra susimokėjau, kad gal tokius ir net tas žmogus juokėsi iš manęs, sakė, kur pardavinėjo, sako 0-13, žinai, sako, eina raidės GAC, žiūri į mane, sako, kokios, sako, GAC, ir žvengia, jis sako, turbūt imsit, ne? Sakau, nu jo, imsit. Ir brolis dar po to, buvom kartu su broliu, ir brolis norėjo GAC 0-14 pasimt savo, bet 0-14 jau nebuvo, tai ten realiai ant ribų. Ir taip, tiesiog pasisika, va, tai va. Atsimeni, kokie pralaimėjimai tau asmeniškai buvo patys skaudžiausi, nemaloniausi, kuriuos galbūt dar dabar prisimeni? Prisimenu, čia reikėtų sąrašą padaryti, nes buvo tokių nemažai. Ne, aš išskiriu, tai
Nežinau, ar skaudžiausias, bet vienas skaudžiausias tai buvo faktas, kad prienam taurės finale Panevėžy, tai kaip prienai aplašė Žalgirį ir kaip dabar atsiminu, Šaras buvo atėjęs į Skevičius, tada žaidė Žalgirį, atėjo pas Stepą į kambarį ir kalbėjom, sako, ne, tai viskas, damu, čia prieš mus išsisėmė, jau viskas jau čia suždė, jau sezono grajuos, ne, jau čia prieš jūs ir to nėra jokių šansų ir ten, žinai, nemėlausiu, buvo tokių minčių, kad jau čia suždė, kad bus lengviau, kad laimėsim taurę, žinai, ir tas pralaimėjimas tikrai buvo skaudus, kai atrodo, kad taurę gali pasimti, aišku, būtų laimės taurę prieš Prienus, bet geriau pasimti prieš Prienus, žinai, taurę, negu prieš Prienus taurę pralošt, tai tas buvo tikrai skaudus pralaimėjimas. Aš dar vieną turėjau. Dar vieną skaudų turėjau. Buvo skaudų pralaimėjimą parodyti. Šeimos nariai visi sportuojam kažkurio tai video. Verki, kad pralaimėjot? Taip. Bet juk ne tu kalčiausias buvai, kad... Gal ir ne. Kai užaugsi, atkeršysi visiems turbūt. Taip. Keleri metai jau tu mokysi krepšinį žaisti. Treti. O, tai kitais metais jau tu būsi startiniam trejetuke. Tikiuosi. Bet matai, šitą atsimenu, labai puikiai atsimenu šitą. Šitą labai puikiai atsimenu, kad verkiau. Nežinau, kai čia man buvo šeimų turnyruose, kai žaidėm. 98 metų. Tai man 10 metų buvo taip, atsimenu, kad... Bet esmė, kad žinai, po to, kai pralošėm taurės finalą, ten tą pusnelį LKL, tai po to jau nebeatsigrėpiau. O po šito, kai verkiau, kai pralošėm, po šito dar po to laimėjom šimtą turnyrą. Tai žinai, tai čia skirtingos situacijos, bet taip, tada buvo skaudu, žinai, buvau mažas, jaunas ir... Aš visą karjerą turėjau problemų su pralaimėjimais, nesvarbu, ar tai yra finalai, ar ne finalai. Po pralaimėjimų labai prastai reaguodavau, prastai jausdavausi, paprastų rungtynių sužaistų irgi labai prastai miegodavau, pergindavau, aš būdavau iš tų, kuris negali ramiai savo sakykime, po pralaimėjimo, ten ramiai kažką veikti, kažką sakyti, kad ai, čia nieko tokio ir panašiai, aš labai, labai stipriai pergyvindavau ir visą karjerą realiai iki dabar netgi, jeigu ten pralošė ar blogai suždį, vis tiek ant savęs pyksti, nors ten esi, žinai, jau, kaip mane vadina veteranų, žinai, ir panašiai, tai bet aš taip visą, va taip, va, kaip nuo vaikystės, taip dabar, aišku, neverkiu po rungtynį, žinai, bet kaip nuo vaikystės, kai būdavo sunku pralošti, tai realiai plius minus visą karjerą buvo žiauriai sunku pralaimėti, bet kokias rungtynės, nesvarbu kokias. Ar čia buvo paskutinis kartas, kada verkiai po pralaimėtų? Geras klausimas. Man atrodo, dar kažkada esu pralošęs, jeigu neklystu, paskutiniais metais, kai baigiau sporto mokyklą, tai Marčiulionio mokyklą, akademija jau tada buvo. Buvom žaidėm finalą prieš Marijampolį ir įmečiau 50 aš tose finalo rungtynėse ir mes jas pralošėm. Ir man atrodo, kad po to buvo, aš viską ten buvau atidavęs į sėgas, tai buvo paskutinės mano rungtynės už sporto mokyklą, nes tada buvo paskutiniai metai. Tai tada man atrodo, kad paskutinis kartas buvo, kai po pralaimėtų verkiau, neatsimenu daugiau, ar paskui kaip profesionaliam sporte po pralaimėtų verkiau, aišku, to apmaudo yra buvę, bet nemokėdavau pralošti, bet verkdavau mažai, galima turbūt pasakyti.